Vilniaus liuteronų bažnyčios, kurioje svečiuojamės, Abraomo Kulviečio gyvenimo metais 16 amžiaus pirmojoje pusėje dar nebuvo. Tačiau Kulvietis yra Lietuvos kultūrinių ir visuomeninių procesų, kurių metu ši seniausiai išlikusi Vilniaus mieste evangeliškoji bažnyčia atsirado, pradininkas. Žinome tik 2 Kulviečio literatūrinius kūrinius, bet abu jie davė pradžią ankstyvųjų naujųjų laikų kultūrinėms pervartoms. 1543 lotynų kalba parašytas Confessio Fidei yra pirmasis Lietuvos reformacijos tekstas, panašiu metu į lietuvių kalbą išversta Martyno Liuterio giesmės apie Eucharistiją vertimas Palaimins būk ir pačiastavotas, vienas pirmųjų lietuviškų poetinių tekstų, sukurtų dar iki Mažvydo pirmosios lietuviškos knygos. Ypatingo dėmesio verta Kulviečio asmenybė. Lietuvių renesanso intelektualas, homo trium linguarum, kaip buvo vadinami senųjų kalbų, lotynų, graikų, hebrajų žinovai. Kulvietis yra pirmasis lietuvis nuėjęs visapusiškos akademinės edukacijos prestižiniuose to meto vakarų universitetuose kelią. 1529 rugsėjo 14 įsigijęs bakalauro laipsnį Krokuvos universitete, Kulvietis leidosi į tolesnes laisvųjų menų studijas. Studijavo žymiojoje Liuveno universiteto kolegijum trilingve, kurios įkūrimą paskatino Razmo Roterdamiečio idėjos. 1535 iš Liuveno grįžęs į Lietuvą, Kulvietis buvo globojamas humanistinius idealus puoselėjusio Vilniaus vaivados ir LDK kanclerio Alberto Goštauto, kuris norėjo, kad Kulvietis vyktų į Italiją studijuoti medicinos. Tačiau Kulvietį jau patyrusi evangelizmo idėjų poveikį toliau traukė humanitarinės disciplinos ir filosofija. Jau 1536 jis sutinkamas Vokietijoje iš pradžių Leipcigo, po metų Wittenbergo universitete. Suartėjo su šio universiteto ir vokiečių humanizmo ir reformacijos lyderiais Martynu Liuteriu ir Filipu Melanchtonu, kuris vėliau gynė Kulvietį nuo persekiojimo. 1538 Kulvietis leidosi dar toliau į Italiją, lankėsi Romoje, o galiausiai ėmėsi teisės studijų Toskanoje Sienos universitete, kuriame buvo pirmasis lietuvis studentas. Sienoje Kulvietis gyveno Italijos bažnyčią drebinant krizei. Italijoje tuo metu savo didžiausią pakilimą išgyveno filoprotestantiškasis judėjimas, kuriame dalyvavo net vyskupai ir kardinolai. Vienas šio judėjimo lyderių, Kapucino ordino generolas Bernardino Okinas, buvo sienietis. Jo pamokslai apie išganimą per tikėjimą visoje Italijoje sutraukdavo minias klausytojų, aristokratų ir miestiečių, jį neabejotinai pažino ir Kulvietis. Romos bažnyčios konservatyviosioms jėgoms nusprendus, kad prasidėjusią tikėjimo revoliuciją reikia stabdyti, 1542 Liepą Italijoje buvo atkurta inkvizicija. Okinas buvo pirmasis pakviestas apklausai, tačiau vietoj kelio į Romą pasirinko emigraciją į protestantišką Ženevą. Štai tokiu metu Sienoje Kulvietis apgynė kanonų ir civilinės teisės mokslo doktoratą, kurio protokolas laimingai išlikęs iki mūsų dienų, saugomas Sienos arkivyskupijos archyve. Iš jo žinome tikslę doktorato tezių gynimo datą, temą, doktorato vadovus. Lietuvis Abraomas Kulvietis Ginvilionis 1540 lapkričio 28-29 dienomis universitete apgynė abiejų teisių inutrokve jure daktaro tezes. Tezių gynimo vadovai, promotoriai buvo abiejų teisių daktarai Liudvikas Burgezijus ir Aleksandras Socinis. Ginamas bažnytinės teisės tezės pavadinimas buvo Bažnyčios tarnas neaugina nei plaukų, nei barzdos. Civilinės teisės tema lietė testamentinės bajoro valios klausimus. 1541 pradžioje Kulvietis iš Sienos grįžo į Lietuvą. Apsisprendęs, kaip ir jo mokytojai Vokietijoje ir Italijoje, skelbti tiesą, tai yra kviesti reformuoti bažnyčią, tuo metu neribotą galią ir įtaką visuomeniai turinčią instituciją. Reformacinė aplinka subrandino Kulviečio supratimą, kad bažnyčia gyvena ne pagal evangelinį Kristaus mokymą, yra feodalė, o ne tikėjimo mokytoja, manipuliuoja savo galiomis, neskatina pažinti Biblijos, vienintelė turėdama visuomenės švietimo ir mokyklų kūrimo teisę, visiškai tuo nesirūpina. Dėl tokios padėties Kulvietis nusprendė kreiptis tiesiai į pasaulietinius Lietuvos valdovus – Lenkijos karalių ir Lietuvos didįjį kunigaikštį Žygimantą Senąjį ir jo sutuoktinę karalienę Italę Boną Sforcą.
Kulviečio amžininkas Johanas Hopė apie kulviečio pasiryžimą kreiptis į karališkąją porą rašė: nuvyko į karaliaus rūmus, kurie tada buvo Vilniuje, kad ta proga savo draugams ir visai tėvynei praneštų apie pražūtingus priešininkų siekimus. Ir buvo negalima jo atkalbėti nuo šios pamaldžios ir garbingos nuostatos, priminant nelaimės ir pavojus, kurie jam grėsė dėl priešininkų galybės. Mat jis taip tikėjo Dievu, kad iš tiesų nusprendė, jog jo rūpinasi Dievas dėl Dievo baimingiausių jo pastangų skelbti Dievo žodį. Ir dėl to lengvai atmetė visus grasinimus ir grėsinčius pavojus. Taigi, atvykęs į karaliaus rūmus, kilmingiausiai buvo sutiktas labai geranoriškai ir pagaliau perėjo karaliaus ir karalienės globon, kad būtų apsaugotas nuo smurto tų, kurie jautė neapykantą ne tiek žmogui, kiek mokslo apie tikrąjį Dievo pažinimą skelbimui. Karalienė savo pirmąjį pasimatymą su Kulviečiu viename iš savo 1542 metų laiškų rašė, kad Kulvietis jai padarė didelį įspūdį dėl savo išsilavinimų, tačiau skelbė draudžiamus dalykus. Ji rašė: grįžęs iš Italijos, kaip mano valdomo Kauno pavieto pavaldinys, atvyko pas mane, o kadangi jis buvo išsilavinęs jaunuolis, aš buvau taip pat jam palanki. Jis ėmė lankytis pas mane dažnai, apie save sutelkė ir ėmė globoti daug kilmingų sūnų, tačiau kalbėjo ir skelbė tai, ko negalima buvo kalbėti. Tada aš jį įspėjau taip nesielgti, nes nuolat blogai kalbėdamas apie kunigus ir dvasininkus užsitraukė daugelio pyktį, o ypač jo neapkentė ponas Vilniaus vyskupas. Dėl veiklos savo įkurtoje mokykloje ir skelbiamų humanistinių idėjų Kulvietį ėmė persekioti bažnyčią. Jau 1542 gegužį Vilniaus vyskupas Povilas Alšėniškis nurodė valdovui parengti dekretą, kuriuo Kulvietis buvo traukiamas į bažnytinį teismą kaip valstybei pavojingas maištininkas, skelbiantis eretiškas idėjas. Pasaulietiniams pareigūnams dekretu buvo įsakyta kaltinamai ereziją atvesdinti jėga, o pabėgimo nuo teismo atveju Kulvietis iš anksto buvo paskelbiamas be teisių tremtiniu, kuriam draudžiama gyventi Lietuvoje. Sužinojęs apie dekretą, Kulvietis, patariamas pačios karalienės, anot kurios Kulviečiui ruošiamas laužas, pabėgo į kaimyninę liuteroniškąją Prūsiją. Šios šalies valdovas Albrechtas Prūsijos sostinėje Karaliaučiuje kaip tik kūrė universitetą, kurio veiklai telkė mokyčiausius žmonės, tad su džiaugsmu priėmė Kulvietį, kurį iš karto paskyrė parengiamosios universiteto mokyklos partikuliarų vadovu. O 1544 atidarius universitetą jo graikų kalbos profesoriumi. Dar vienas lietuvis, Vitembergo universiteto daktaras Stanislovas Rapolionis, tapo pirmuoju šio universiteto teologijos katedros vadovu. Nepaisant aukštos algos ir suteiktų sąlygų, Kulviečiui rūpėjo padėtis tėvynėje. Šis rūpestis paskatino parašyti karalieniai Bonai Sforcai adresuotą laiško formos tikėjimo išpažinimą Confessio Fidei. Laiške Kulvietis pagrindė, kodėl savo persekiojimą laiko neteisėtų, bei išdėstė svarbiausius taisytinus bažnyčios gyvenimo ir krikščioniškojo mokymo punktus. Kulviečio tekstas buvo glaustas ir sykiu labai talpus. Savo priešus jis apibūdino universaliu krikščioniškojų paradoksu. Bedieviai, vos mokantis skaityti, teisė išsilavinusi humanistą, skleidžianti krikščioniškąjį mokymą. Patį Kristų tokie teisėjai pasmerktų kaip eretiką. Kulvietis savo priešus paskelbė pilvo vergais, besivadovaujančiais antivertybėmis, gobšumu, veidvainiavimu, pelno siekimu ir nesirūpinančiais valstybės ir visuomenės gerovę. Bažnyčia jiems yra tapusi jų ydų priedanga. Savo kritikus jie vadina eretikais tik todėl, kad bijo tiesos viešinimo. Kulvietis rašė: bet iš tikrųjų ne uolumas, o nelabumas, šventasis pelnas, pilna kišenė, ne Kristus yra priežastis, kad jie taip įtūžę šėlsta prieš mane. Suprantama, epikūriečiai bijo savo pilvų suveržti, bijo, sakau, kad jų nepristatytų prie arklo. Vienu žodžiu, jie bijo, kad apgaulė ir veidmainystės, kuriomis tiek amžių valstybė mulkino, nebūtų į viešumą iškeltos. Iš čia tas jų šventasis uolumas pilvo jų Dievo labui, iš čia šie šauksmai: nukryžiuok, nukryžiuok, ant laužo, ant laužo. Kulvietis nurodė, kad krikščionio pareiga yra laikytis sąžinės, konsciencija, sąvokos, kuriais taip pat rado apaštalo Pauliaus žodyne. Kulviečio kritika visiškai atitiko tiesą. Vilniuje ne tik tuo met, bet dar beveik 30 metų po Kulviečio mirties nebuvo nei mokyklų, nei knygų spaudos, kuri Lietuvos sostinėje ėmė plėtotis tik 8–16 amžiaus dešimtmetyje. Pagrindinė religinio Kulviečio skelbiama tiesa buvo nuteisinimas ne dėl darbų, o tikėjimų. Tiesa, kurią vadovavosi visi reformacijos tėvai. Tikiu,
kad esame išganomi vien Dievo gailestingumu, dėl Kristaus kančios, dovanai bei jokių mūsų nuopelnų. Reikia daryti gerus darbus, bet nereikia jais pasikliauti, nes jie yra per menki ir negrini, rašė Kulvietis. Dar apaštalo Pauliaus skleistas Kristaus mokymo aiškinimas apie išganimą, kylanti ne iš nuopelno dėl tikėjimo, buvo revoliucinė naujojo religingumo sėkla, griaunantis scholastinę mintį ir tradicinę hierarchiją. Į Lietuvą Kulvietis sugrįžo 1545 sausį kunigaikščio Albrechto, kuris kreipėsi į Mikalojų Radvilą Juodąjį dėl Kulviečio globos dėka. Tėvynėn iš Prūsijos buvo leista grįžti ir Kulviečio bičiuliui, taip pat lietuvių raštijos pradininkui Jurgiui Zablockiui. Abu jie buvo pasirengę švietimo veiklai. Deja, balandį Vilniuje Kulvietis susirgo ir draugų lydimas buvo nugabentas į namus Kulvoje, kur birželio 6 mirė. Tebegaliojant nuosprendžiui Kulvietį paskelbusiam eretikui, jis negalėjo būti palaidotas kapinėse ir buvo palaidotas Tėviškės kalvoje, kur šiandieną jam pastatytas kuklus obeliskas. Sūnų turėjusi laidoti mama Elžbieta Kulvietienė buvo įsitikinusi, kad sūnus gydytojų buvo nunuodytas vyskupų įsakymu. Po mirties iš Karaliaučiaus jai turėjo būti parvežta sūnaus biblioteka, daugiau nei 80 knygų įvairiomis kalbomis rinkinys, ankstyviausia asmeninė lietuvių bajorų biblioteka Lietuvoje. Pirmasis reformacinis Lietuvos tekstas iki mūsų dienų išliko Karaliaučiaus universiteto kolegos profesoriaus vokiečio Johano Hopės dėka, kuris praėjus 2 metams po Kulviečio mirties išleido Kulviečio atminimui skirtą knygą laidotuvių kalba Horatio Funebris, pirmąją lietuvių biografiją, kurioje išspausdino ir Kulviečio išpažinimą. Tai itin reta knyga, kuri nuo Antrojo pasaulinio karo iki pat 21 amžiaus buvo laikyta dingusia. Per pastarąjį dešimtmetį vis dėlto buvo aptikti 2 išlikę pasauly šios knygos egzemplioriai. Vienas, įsigytas anglų kolekcionieriaus dar 18 amžiuje, yra saugomas Anglijoje, Daramo universiteto bibliotekoje, kitas carinės Rusijos laikais iš Varšuvos išvežtas atsidūrė Peterburge. Evangelikų idėjos, kad krikščionį išgano tik tikėjimas, kuris įgyjamas pažįstant Dievo žodį išdėstytą Biblijoje, buvo neišardomai susijusios su rašto ir knygos tautinėmis kalbomis atsiradimu. Kulviečio ir keletos kitų panašaus likimo religinės reformas skatinusių lietuvių nuopelnas yra pirmieji lietuviški tekstai ir knygos. Netrukus po Kulviečio ir Apolionio mirties 1546 Karaliaučiuje pasirodęs Martynas Mažvydas parengė pirmąją lietuvišką knygą, kurioje buvo katekizmas, elementorius ir 11 biblinių psalmių bei giesmių. Mažvydas ėmėsi ir pirmojo didelio visų bažnytinių metų giesmes apimančio giesmyno Giesmės krikščioniškos sudarimo, kurį po jo mirties užbaigė ir Karaliaučiuje išleido Baltramiejus Vilentas. Reformuotos evangelikų bažnyčios pamaldos buvo paremtos savo tikėjimą išpažįstant bendruomenės giedojimu, tad giesmynai tapo pamatinę lietuviškos liuteronų literatūros ir knygų leidybos gija. Galiausiai subrandinusi pirmą lietuvių pasaulietinę poeziją, pirmąjo šedevrą Kristijono Donelaičio metus. Hopė liudijo, kad Kulvietis mirties patale bičiulius ragino giedoti ir jo išverstas lietuviškas psalmes. Todėl manoma, kad Kulvietis yra ne tik Mažvydo giesmyno giesmės Palaimins būk ir pačiais tavotas, pažymėtos jo pavarde Kulviškis autorius, bet ir kai kurių psalmių vertėjas. Pirmųjų lietuviškų giesmių ir psalmių rengėjai buvo ir Stanislovas Rapolionis, Jurgis Zablockis, Mikalojus Blotnas bei keletas kitų pirmosios lietuvių evangelikų kartos asmenų. Ryšys tarp reformacijos ir tautinių raštijų yra pastebimas ir kitose Europos kultūrose. Vis dėlto tik nedaugeliu jų būdinga tiesioginė priklausomybė tarp pirmosios tautinės knygos ir reformacijos. Šį ypatingą sąryšį pažymint Vilniuje, atnaujintame reformatų skvere, istorinėje evangelikų reformatų bendruomenės teritorijoje, Lietuvos reformacijos istorijos ir kultūros draugijos iniciatyva jau netrukus iškils paminklas reformacijai ir lietuvių raštijai, kuriame bus įamžinta 10–16 amžiaus asmenybių, tarp jų Kulvietis, Rapolionis, Mažvydas ir Vilentas, davė pradžią raštijai lietuvių kalba.